aš būsiu ryklis, nem, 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 ir surysiu tave, nem, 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 kaip skanu, kaip skanu, nem, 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 taip nevalgiau sapne, nem, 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 nem. Aš būsiu ryklis, nem, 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 ir surysiu tave, nem, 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 kaip skanu, kaip skanu. Nam, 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 taip tavalgiau sapne. Nam, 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 o aš būsiu ryklis. Nam, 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 ir surysiu tave. Nam, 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 kaip skanu, kaip skanu. Nam, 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 taip tavalgiau sapne. Nam, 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 o aš būsiu ryklis. Nam, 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 ir surysiu tave. Nam, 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 kaip skanu, kaip skanu. Nam, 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 taip nevalgiau sapne. Nam, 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 o aš būsiu ryklis. Nam, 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 ir surysiu tave. Nam, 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 kaip skanu, kaip skanu. Nam, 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 taip nevalgiau sapne. Nam, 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 o aš būsiu ryklis. Nam, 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 ir surysiu tave. Nam, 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 kaip skanu, kaip skanu. Nam, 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 taip nevalgiau sapne. Nam, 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 nam. Thank you.